naftos perdirbimo įmonė – bendrovė Orlen Lietuva. Statybos bendrovė Rudesta Mažeikių naftos perdirbimo įmonė nenaujokė. Darbai pramonės gigantė vykdomi nuo pat bendrovės Rudesta įkūrimo – 1996-ųjų. Taigi Rudesta yra sukaupusi didžiulę patirtį montuojant metalo konstrukcijas, įrengimus ir įrenginius statomose ir jau veikiančiose pramonės objektuose. Rudesta jau 16 metų naftos perdirbimo įmonėje stato, montuoja įrenginius, atlieka einamosius ir kapitalinius remontus. 2012-aisiais didžiausia Rudestos vykdoma statyba – bendrovės Orlen Lietuva naftos perdirbimo gamykloje, sieros degazavimo ir granuliavimo įrenginys. Užsakovas – Lenkijos kompanija Orlen Projekt S.A. Iš esmės, tai naujas gamtosaugos projektas. Šalutinis naftos perdirbimo produktas – siera – bus granuliuojama ir sandėliuojama bunkeriuose, po to pilama į vagonus ar automobilius. Įrenginių statybos ir montavimo darbų vertė apie 8-9 milijonai litų. Darbus objekte planuojama baigti 2012 metų pabaigoje. Be šio projekto Rudesta šiuo metu naftos perdirbimo įmonėje atlieka statybos, gamybos padalinių aptarnavimo, remonto, montavimo bei kitus mechaninius darbus.